Sveiki, čia Žaismo DNR, su jumis kalba Aurelija, o čia e-sporto naujienų apžvalga. Nors tikėjausi, kad bent vasarą galėsiu pailsinti balsą nuo kas savaitinio komandų ir turnyrų pavadinimų skeminavimo, vis dėlto Mangirdo planai buvo kitokie. Ir seniausia Žaismo DNR magas pasitelkė skerus, mus kartu su Egle parginė atgal į studiją. Galbūt viskas ir nebuvo taip, kaip papasakojau, bet esmė tame, kad nebegalime daugiau nereaguoti į tai, kas vyksta Lietuvoje ir pasaulyje, o vyksta išties gerai nuteikiantis dalykai. O naujienas pradėsime nuo didžiulio žingsnio Lietuvai, Latvijai ir Estijai e-sporto šlovės Olimpo link. Praėjusią savaitę Game On paskelbė apie susitarimą su Challenger Mode turnyrų platforma dėl oficialios Baltijos šalių League of Legends lygos, kuri taps vieninteliu keliu komandoms iš Baltijos šalių regiono patekti į European Masters. League of Legends tai tik pradžia, lygos planuose ir Counter-Strike Global Offensive bei PUBG disciplinos. Pirmasis League of Legends finalas įvyks jau rugsėjo pradžioje, o prizinis fondas sieks net 5000 eurų. Registruotis į šią lygą galima per Challenger Mode platformą, todėl jei turi surinkę savo svajonių komandą, nieko nelauk ir registruokis, nes tai gali būti realus šansas pradėti profesionalo karjerą ir būti pastebėtiems Europoje. Paskutinė registracija tęsis iki šio šeštadienio 14 valandos, nuorodą rasite video prašyme, nevėluokit! Ačiū, Eglė. Dar kitas svarbus Latvijos organizuojamas renginys Baltic eSports League taip pat įgauna pagreitį. Šiuo metu gegužės mėnesį su Eglė lankėmės BSL pirmojo sezono finaluose, kurie vyko Rygoje gatvės kultūros festivalio Hypertown metu. Tuo tarpu antrojo sezono finalai įvyks jau spalio mėnesį Taline. Čia komandos galės varžytis PUBG, CSGO ir League of Legends disciplinose. Dėmesio, jūs vis dar galite registruotis į League of Legends čempionatą, tačiau vertėtų suskupti, nes registracija uždaroma jau šį šeštadienį. Šeštadienį taip pat uždaroma registracija ir į PUBG turnyrą. Registracija nemokama, o komanda turi sudaryti 4 žaidėjai. Iš viso lygoje turėtų žaisti 20 PUBG ekipų. Tuo tarpu CSGO jau įvyko pirmosios atviros kvalifikacinės varžybos, po kurių 4 geriausiai pasirodžiusios komandos keliaus į atrankinių varžybų etapą. Į antrąją atvirą kvalifikaciją vis dar galima registruotis, tačiau nurodomas ir dalyvavimo mokestis 25 eurai nuo komandos. Daugiau informacijos paliksiu video prašymę ir tikiuosi, kad per ateinančią savaitę turėsiu daug ką papasakoti apie lietuvių komandų pasiekimus. Tam tararam, praėjusį savaitgalį baigėsi įspūdingas PUBG Invitational turnyras, kurio prizinis fondas buvo net 2 milijonai JAV dolerių. Įspūdingas renginys įvyko Berlyne ir po ypač varginančių kovų išaiškėjo visi nugalėtojai. Žaidžiant trečią asmens perspektyvą, pirmąją vietą užėmė nelabai kam žinoma korėjiečių komanda Gen.G Gold, surinkusi 3305 taškus ir namo išsivežusi 400 tūkstančių JAV dolerių. Antrąją vietą užėmė Team Liquid, kuris surinko 2635 taškus, o trečią vos 40 taškų atsilikusi WTSG ekipą. Įdomus faktas, kad pastarojo komandoje žaidžia ir daugelyje mūsų laidų apdainuotas Laurynas Gagsurdys. Be galo džiaugiamės ir didžiuojamas už Lietuvos garsinimą. Tuo tarpu pirmojo asmens perspektyvoje Team Liquid taip pat užėmė antrąją vietą, o WTSG trečią, tačiau ant pirmosios vietos piedestalo lipo Oh My God ekipa. Puikus renginys ir puikus prizai tik įrodo, kad PUBG neketina nusileisti kitiems Battle Royale žaidimams. Na, o šį savaitgalį CSGO fanai galės mėgautis prestižiniu ESL Intellectual Masters serijos turnyru Šanchajuje. Čia susikaus Gambitai, Hellraisers, Energy eSports Stylu, 5 Power Gaming Boot, Dreamscape, Greyhound Gaming ir atgimė Virtus Pro. Grupių varžybos prasidėjo trečiąjį ir vyksta Double Elimination principu, o atrankinės Single Elimination. Finalas kaip visada sekmadienį, o prizinis fondas 250 tūkstančių JAV dolerių. O praėjusiu savaitgalį įspūdingu finalu baigėsi į League Premier League. Čia pergalė šventė nenugalimėjai Astralis. Finale nesunkiai susidorojo su Team Liquid ekipa. Astralis namo išsivežė 500 tūkstančių JAV dolerių, pusę sumos iš bendro prizinio fondo. Nugalėtojai finalą žengė pusfinalyje nukovę Mausports ekipą, o Team Liquid nesunkiai susidorojo su Navi. Be to, didžiojo finalo metu buvo paskelbta apie tai, kad amerikiečių organizacija E-League organizuos ir žiemos major turnyrą, kuris prasidės kitų metų sausio 26 dieną. Komentarų skiltyje galite pasipasakoti, kaip jums patinka E-League organizuojami turnyrai. Be to, ar atsimenate QB5 pasirodymą? Taip pat šią savaitę Riot Games paskelbė daugiau detalių apie artėjantį League of Legends World Championship. Turnyras prasidės spalio pirmąją dieną pasaulio sporto sostinėje Pietų Korėjoje. Daugelis League of Legends sporto scenos sekėjų buvo susirūpinę, kodėl iš Riot taip ilgai nebuvo nieko girdėti apie artėjantį svarbiausią legendų lygos renginį, kai praėjusių metų World su detalės paaiškėjo dar vasarį.
Kaip projekto renginių direktorius Derekas Sėdo atvirame laiške teigė, problemos paskutinę minutę iškilo dėl arenos rezervavimo, todėl visa Riot komanda buvo priversta laukti patvirtinimu. Taip pat sutrumpėjo ir turnyro trukmė. Grupių varžybos vietoj 2 savaičių truks vos 8 dienas, o ketvirtfinaliai vietoj 4 dienų truks tik 2. Tai buvo nuspręsta padaryti todėl, kad žaidėjai kelyje praleistų kuo mažiau laiko ir nepavartų. Spėkit iš 3 kartų, kas labiausiai laukia Worlds'ų. Atspėjot, Eglė. Na ir dar viena naujiena iš Pietų Korejos fronto. SKT1 legendinė organizacija, kuri namais tapo žymėjim Fakeriui, pasisamdė Hearthstone komandą. Ekipoje žais buvę Planet Odd žaidėjai Surrendon, Xixo ir Huey. Tai ženklas, kad SKT1 mano, jog Hearthstone turėtų pasiekti naujas aukštumas, ypatingai Pietų Korejoje. Tai tiek naujienų buvo šiam kartui. Paspauskit like ir subscribe mygtukus, jei patiko, nedehidratuokit, gerkit daug skysčių ir susikalbėsim, o galbūt ir susitiksim jau kitą savaitę. Ate!